Europos greitkeliu. Laida Europos greitkeliu pristato Europos komisija. Sveiki žinių radijo klausytojai, eteryje laida Europos greitkeliu, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė. Po poros savaičių pertraukos grįžtam su šia laida, kur kalbam europinėmis temomis apie Europos Sąjungos įvairiausius sprendimus. Na, o šiuo metu pirmąją laidą kalbėsime apie tai, kasgi svarbiausia buvo praėjusiais metais ir kas laukia šiemet. Toks apibendrinantis pokalbis su už aplinką, vandenynus ir žuvininkystę atsakingu eurokomisaru Virginijumi Sinkevičiumi. Sveiki. Sveiki. Tai turbūt apibendrinant praėjusius metus, galima atsispirti ir nuo aktualijos šią savaitę pasirodžiusios, kuri susijusi su jūsų kuruojamas sritimi Europos komisija. Europos Sąjungos klimato stebėsenos tarnyba pranešė, kad 2023 buvo šilčiausi metai per visą istoriją, o žemės paviršiaus temperatūra beveik peržengė kritinę ribą 1,5 Celsijaus, palyginti su 19 amžiaus pabaiga. Darom dėl klimato per mažai, ar kovojam su vėjo malūnais, kuris čia tas teiginys tuomet labiau tinka atsižvelgiant į tai, ką paskelbė agentūra? Na, tai aišku, tai, ką paskelbė agentūra, yra ypatingai svarbi informacija, parodanti rimtumą situacijos, su kuria susidurime. Nepaisant to, kad šios komisijos pagrindinis prioritetas buvo Europos žalesis kursas ir pavyko įgyvendinti labai daug planų, vis dėlto reikia laiko. Europos Sąjunga yra būtent tas blokas šalių, kuris sėkmingiausiai kovoja su klimato kaita, kuris rodo pasaulinę lyderystę ir nuosekliai mums pavyksta mažinti mūsų emisijas. Taip pat, jeigu pasižiūrėti į tai, vis dėlto kokia pramonė ir koks pramonės vystymasis yra, tai jis, aišku, labai smarkiai yra sukoncentruotas būtent į švariųjų, į žaliųjų technologijų vystymą. Tačiau šie procesai užtruks ir šiem procesam reikia ir kitų pasaulinių žaidėjų paramos. Tai visai neseniai metų pabaigoje vyko COP susitikimas Jungtinėse Arabų Emiratuose, kuriame taip pat pavyko priimti kai kuriuos susitarimus, ypatingai kalbant apie iškastinio kūro mažinimą, kuris yra viena iš pagrindinių klimato kaitos problemų. Ir aš dažnai susiduriu su tais teiginiais, kad štai pasižiūrėkite, kokia šalta žiema dabar Lietuvoje, tai kur ta klimato kaita ir taip toliau. Tai gerai, kad plika akimi kol kas mes nematome klimato kaitos padarinių, nes kai jau tai bus matoma netgi ir plika akimi, tai jau bus per vėlų. Bet žmonės, tie, kurie pirmiausia dirba žemės ūkyje, miškininkystėje, galų gale žuvininkystės sektoriuje, jie yra tie, kurie susiduria su klimato kaitos padariniais pirmiausia. Ir tai yra įvairūs padariniai, kaip pavyzdys pakitusi žuvų migracija, kai kurių rūšių nykimas ir panašiai. Tai šiuo atveju labai svarbu ir toliau nuosekliai tęsti, ką komisija ir žada ateinančiais metais įgyvendinant žaliojo kurso tikslus. Mes matome, kad žaliasis kursas, nepaisant labai sudėtingų 4 metų, ir COVID pandemijos, ir Rusijos invazijos į Ukrainą, įrodė, kad yra teisinga strategija, kuri ne tik padeda mums kovoti su klimato kaita, bet stiprina ir Europos Sąjungos konkurencingumą. Ir aš tikiu, kad tos nuoseklios pastangos, jos gali užtikrinti, kad vis dėlto tie teigiami rezultatai bus pasiekti ir mūsų gyventojams neteks susidurti su klimato kaitos padariniais, matomais jau plika akimi. Tai kokių sprendimų tuomet šiemet galima tikėtis, ar yra kažkokių projektų, ties kuriais darbuositės ir būtinai pasistengsite įgyvendinti, iki kol bus suformuota nauja Europos komisija? Taip, tai šie metai šiai komisijai jau yra paskutiniai. Komisija dirba tiek, kiek tol, kol nėra paskirta naujoji Europos komisija, tai greičiausiai aš manau, kad komisija dirbs dar bent jau iki šių metų pabaigos, nes Europos parlamento rinkimai
vyksta šiek tiek vėliau nei praėjusį kartą ir, aišku, visi procesai nusikelia. Bet šie metai yra pirmiausia skirti pabaigti iniciatyvas, nes iniciatyvos, na, komisija turi tik tai teisę pateikti iniciatyvas, bet jos turi būti galutinai jau suderintos su taryba ir Europos parlamentu. Tai kaip pavyzdys, kalbant apie mano paties portfelį, tai didelio susidomėjimo tikrai sulauks, bet ypatingai svarbi iniciatyva būtent pakuotės ir pakuotės atliekų direktyva, kuri jau dabar kelia aistras kai kuriuose šalyse narėse, bet, na, kai mes kalbame apie klimato kaitą, apie bioįvairovės nykimą, mes turim nepamiršti labai svarbaus faktoriaus, tai yra taršos. Nes tarša, ji tik stiprina visas šias problemas. Ir dėl to buvo labai svarbu, žiūrint į pakuotės direktyvą, kuri dėja, na, nepasiekė reikalingų tikslų, nepaisant, kalbant apie perdirbimą, neblogo darbo, kuri stengiasi atlikti šalis narės, mums reikia smarkiai stiprinti reguliavimą, kurį mes dabar turime, atsisakant nereikalingos pakuotės, pradedant kai kuriuose sektoriuose naudojimų pakuotės, kuri galėtų būti pakartotinai naudojama, na ir galų gale stiprinant perdirbimą. Tai šiuo atveju tai yra vienas iš tokių viena iš didesnių iniciatyvų, kurią sieksime pabaigti. Taip pat svarbi iniciatyva laukia dėl oro taršos. Čia didelio dėmesio dažniausiai sulaukia ypatingai iš didžiųjų Europos Sąjungos miestų, kuriuose tai yra, na, didelė problema. Kalbant apie naujas iniciatyvas, kovo mėnesį aš pristatysiu paskutinę savo kaip Europos komisijos nario iniciatyvą. Tai iniciatyva susijusi būtent su vandeniu, vandens atsparumo iniciatyva. Tai pagrindiniai pasiūlymai bus būtent išryškinti iššūkius ir galimybės susijusius su tvariu gėlo vandens naudojimu. Įgalinant, sustiprinant ir tarptautinį komponentą vandentvarkoje, nes labai dažnai tai yra iššūkiai, su kuriais susiduria kelios šalis narės. Kaip vienas iš pavyzdžių dabar, aš džiaugiuosi, kad man pavyko rasti sutarimą tarp Ukrainos, Moldovos ir Rumunijos, kalbant apie būtent vandens naudojimą, nes vienai iš valstybių, sakykime taip, pastačius elektrinę hidro, na, kitoje valstybėje gali tiesiog šuliniuose pa žmonės nebelikti vandens. Ir, na, tai, aišku, kelia didelės įtampas. Jeigu mes pasižiūrėtume į Europos pietus, tai jau šiandien dienai Ispanija, Portugalija, Graikija, valstybės susiduriančios su labai dideliu trūkumu gėlo vandens ir be jokios abejonės ši iniciatyva bus labai svarbi ne tik, na, pradėti kelią šioje komisijoje, bet aš net nebejoju, kad tai bus vienas iš pagrindinių fokusų ir ateinančioje komisijoje, nes, na, tikrai turime kur labai smarkiai pasistiepti, naudojant vandenį, pernaudojant galų gale vandenį, jį daug geriau išvalant ir taip toliau. Ir, aišku, tai bus, na, jau paskutinis mano kaip Europos komisijos nario pasiūlymas. Na, o paskutinis svarbus sprendimas iš praėjusių metų, turbūt bendras Europos Sąjungos buvo gruodį gautas kvietimas derybų Ukrainai ir taip pat Moldovai dėl narystės Europos Sąjungoje. Sakytumėt, kad tai svarbiausias praėjusių metų sprendimas iš bendrijos pusės pernai? Na, tai tikrai istorinis sprendimas. Ir, žinot, tas istorinis sprendimas, lyg ir norėtųsi, kad, na, jau po tokio sprendimo tas mes matytume Ukrainą, Moldovą, o gal vieną dieną ir Sakartvelą Europos Sąjungos šeimoje. Tačiau, na, tai užtruks. Ir šiemet Ukraina ir toliau išliks prioritetu Europos Sąjungai. Mes matėme, kaip baigėsi vadovų taryba. Paskutinė vadovų taryba praėjusiais metais, kai, na, buvo patenkintas komisijos siūlymas suteikti, pradėti derybas su Moldova ir Ukraina ir suteikti kandidatės statusą Sakartvelui. Tačiau labai svarbus
aš manyčiau, netgi trumpuoju laikotarpiu svarbesnis sprendimas dėl makrofinansinės pagalbos nebuvo priimtas, jis buvo blokuotas Vengrijos ir aišku, na, sausi tai bus vienas iš pagrindinių, manau, kad darbų būtent atblokuoti ir užtikrinti, kad Ukraina gautų finansinę paramą. Tai net nebejoju, kad Ukraina išliks prioritetu. Aš asmeniškai taip pat kaip ir anksčiau dėsiu visas pastangas, kad na, tie 24 metai, kurie atrodo bus tikrai sudėtingi tiek mums, tiek Ukrainai, ir jie bus rinkiminiai metai, kad na, Ukraina ir jos gynyba Europos Sąjungos vertybių atsispindėtų ir europinėje darbotvarkėje. Nes na, mes privalome suprasti, kad kritus Ukrainai greičiausiai nebeliks tokių ir darinių kaip Europos Sąjunga. Nes šiandien dienai Ukraina kovoja pirmiausia už tuos klijus, vertybinius klijus, kurie ir laiko Europos Sąjungą ir 27 šalis narės kartu. Bet grįžtant į tą istorinį sprendimą, aš manau, kad svarbiausias momentas buvo tai, kad po daugelio metų Europos Sąjunga grįžo į plėtros kelią. Nes jeigu mes stebėtume europinę politiką pastaruosius metus iki Ukrainos įvykių, na tai tikrai buvo didelis skepsis. Lyg ir buvo 28, Didžiajai Britanijai pasitraukus 27 valstybės. Ir čia jau mes kalbėjome apie, sakykim, tas vidinius iššūkius, vidinės problemas, kuriuos turime spręsti. Taip, bet dėl Ukrainos ar ne ir paramos jai, čia buvo daug klausimų susijusių su tuo, kiek mes esam pajėgus išpildyti pažadą suteikti milijoną šaudmenų Ukrainai ir pasirodė siūlymų, kad reikia peržiūrėti tiesiog sutartį su trečiosiomis šalimis prekybos amunicija ir galbūt perkreipinėti tuos srautus būtent Ukrainai ir taip pavyktų tą milijoną šaudmenų suteikti, ar bus tai padaryta, ar nebus padaryta, jūsų vertinimu, kiek čia būtų įmanomas sprendimas? Aš manau, kad tai yra privalomas sprendimas, nes mes matome, kad Rusija išlaukė šiek tiek, sukaupė didesnį arsenalą ir dabar, na, praktiškai kiekvieną savaitę po kelis apšaudimus Ukrainos objektų. Ir dabar matoma tendencija, kad taikomasi į civilinius objektus, kuriuos silpniau saugo Ukrainos oro gynyba. Tai yra terorizmas, pirmiausia, prieš nekaltus Ukrainos žmonės. Mes matome, kas vyksta už lango, šalta žiema. Ir na, civiliniai objektai, juos yra taikomasi tiesiog ciniškai paliekant žmonės be stogo virš galvos, be geriamo vandens ir be šildymo. Todėl ta parama yra privaloma. Ir labai gaila, kad buvo valstybių, kurios na, iš pradžių stabdė, nežinau, ar iš asmeninių paskatų, ar dėl naivumo, būtent tą pirkimą iš trečiųjų šalių. Nes situacija yra dėja, bet akivaizdi, kad šiandien dienai Europos Sąjungos karinė pramonė na, nėra pasiruošusi būtent užtikrinti tokio kiekio. Reikalingos investicijos, reikalingas laikas, reikalinga plėtra gamybos pajėgumų ir apie tai bus diskusija būtent apie naują fondą, kuris na, galėtų finansuoti karinės pramonės plėtrą Europos Sąjungoje, bet Ukraina kariauja šiandien ir parama reikalinga šiandien. Todėl na, mes neturime jokios prabangos vilkinti tokių svarbių sprendimų. Tai aš tikiu, kad čia na, sveikas protas nugalės ir mes gebėsime toliau aprūpinti Ukrainą. Nes situacija fronto linijoje taip pat yra labai įtempta. Mes žinome, kad na, Rusija
didžiausias mūsų turbūt skirtumas demokratijos ir autoritarinių režimų tai, kad na, demokratijoje mes saugome žmogaus gyvybę. Viską, ką mes darome, tai yra pirmiausia dėl žmonių ir apsaugoti žmonės. Autoritariniai režimai, jiems žmonės yra nesvarbus. Ir mes matome, kaip kariauja Rusija, tiesiog siūsdama savo karius dažnu atveju į mirtį. Bet Ukraina, gindama savo pozicijas, išnaudoja didelius resursus. Ir aišku, užtikrinimas tų resursų yra numeris vienas prioritetas. Kalbant dar tuomet apie ES saugumą ir besikeičiantį galimai kontekstą dar šiais metais dėl rinkimų ne tik pačioje ES, bet ir Jungtinėse Amerikos valstijose, kiek yra to nerimo, kad gali ateiti prie į Baltuosius rūmus Donaldas Trumpas, sugrįžti ir kiek tai gali lemti na, aižėjančius santykius ES, kiek yra tas tvirtas pamatas šiuo metu mūsų santykius su šia strategija. Strateginė partnerė ir kokios galimos tos grėsmės laukia? Na, aš tikrai nesiimsiu vertinti JAF rinkimų. Esant Donaldui Trumpui prezidentu, esant prezidentu šiuo atveju Joe Bidenui, Europos Sąjunga visada turėjo santykius su Jungtinėmis Amerikos valstijomis. Žinoma, kad Jungtinės Amerikos valstijos yra na, didžiulis saugumo garantas Europai. Ir na, Europos Sąjunga tikrai visuomet sieks tos na, partnerystės, aš netgi pavadinčiau tai labiau netgi draugystę, glaudžių bendradarbiavimų su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, todėl kad šiuo atveju na, mes esame didžiausios demokratijos pasaulyje. Mūsų vienyje vieningos vertybės, pagarba žmogaus teisėms, galų gale teisės viršenybės principai ir net nebejoju, kad na, visos tos pastangos bus ir toliau dedamos. Na, kokie bus rinkimų rezultatai, kol kas pasakyti yra labai sudėtinga, bet Europos Sąjungos, Europos komisijos pozicija, net nebejoju šalių narių pozicija, jį tikrai nesikeis. O dėl Kinijos, štai laukia Taivane rinkimai, šį savaitgalį prezidentą rinks ir ten tarsi ta įtampa kaista. Europos Sąjunga kaip tik praėjusiu metu gruodį turėjo pirmąjį po kelerių metų viršūnių susitikimą su Kinija. Kita vertus, Ursula von der Leyen savo kalboje apie padėtį Europos Sąjungos praėjusiais metais keliose vietose paminėjo na tą iš esmės grėsmę keliamą iš Kinijos pusės, ypač mūsų rinkai susijusia su elektromobiliais ar saulės elektrinėmis. Kaip tas santykis gali per šiuos metus keistis, kas gali tam turėti įtakos? Na tai šiuo atveju, žinot, Europos Sąjungos pozicija Kinijos atžvilgių, na taip pat ji yra pakankamai stabili ir na, netgi jeigu pasižiūrėti komisijos kompetencijas, komisarų portfelius, na tai kiekviename jų randi na, bendradarbiavimą su Kinija. Ar tai būtų klimato kaitos klausimai, žaliojo kurso klausimai, ar tai galų gale būtų pramonė ir kiti klausimai. Tai šiuo atveju skaitmenizacija, kaip pavyzdys, šiuo atveju Kinija yra partneris. Tačiau, na, kalbant apie Europos Sąjungos vidaus rinką, kalbant apie prekybą, na, tai mes matome tą disbalansą, mes matome galimas grėsmes ir, na, ką ir prezidentė minėjo savo kalboje, galimus veiksmus iš Kinijos, kurie, na, siekia išstumti mūsų gamintojus. Kaip pavyzdys, atsinaujinančios energetikos sektoriuje mūsų gamintojus susiduria jau su labai dideliais iššūkiais, būtent dėl spaudimo iš Kinijos. Tai šiuo atveju Europos komisija tikrai padarys viską, kad apsaugoti mūsų gamintojus, užtikrinti, kad prekyba vyktų pagal nustatytas pasaulio prekybos organizacijos tarptautinės taisyklės ir teisinių pagrindų, nepažeidžiant interesų mūsų įmonių, mūsų netgi galų gale smulkiųjų
verslų, kurie šiuo atveju kenčia dėl neteisingos konkurencijos. Ir visai pabaigai, nes mūsų laikas baigėsi, aš negaliu nepaklausti apie įvykius čia Lietuvoje, socialiniuose tinkluose. Na, aktyviems visuomenės veikėjams užkliuvo, kad Demokratų sąjungos vardan Lietuvos pirmininkas Saulius Skvernelis dalyvavo laidoje Rūtos Janutinės, kurioje dalyvavo ir Antanas Kandrotas, vadinamasis celofanas. Ir čia kilo klausimų, ar čia viskas gerai štai tokioje laidoje dalyvauti buvusiam premjerui ir panašiai, ir jūs žymėtas tose įrašuose, tarsi klausiant jūsų, ar jums tai atrodo gerai. Koks jūsų komentaras būtų apie tai? Tai nėra gerai. Aš manau, kad na, dalyvauti reikia laidose, kuriuose kiti kalbėtojai, sakykime, na, bent jau na, nėra teisti ir neskleidžia įvairių sąmokslo teorijų. Tačiau šiuo atveju aš galiu atsakyti tik už save, kokiuose aš laidose dalyvauju, ir šiuo atveju aš esu nuoseklus ir dėkoju, kad jūs pakviečiate laidą ir mes galime aptarti Europos Sąjungos ir Europos komisijos darbotvarkę. Ačiū Jums, ačiū, kad dalyvavote laidoje ir šį kartą Europos greitkelių laidoje. Kalbėjom su eurokomisaru Virginijumi Sinkevičiu, tiek joje šį kartą. Įrašą rasite žiniuradijas.lt. Iki. Europos greitkelių. Laidą Europos greitkelių pristato Europos komisija.